Tu para ali mesmo, chismeado. San. Praėjo metai po penktojo Lietuvos balso sezono. Per šituos metus įvyko labai daug dalykų. Monika Marija išleido dvi dainas. Rolandui gimė antras vaikas. Aš išsiskyriau. Suvaidinau geriausiai pasaulyje reklamą. Ne, bet tikrai smagu buvo. Geras, jau fain. Ta reklama. Ir laimėjau Lietuvos balso reporterio konkursą. Ir dabar prasideda Lietuvos balso pirmoji apžvalga. Aš manau, kad Lietuvos balse po praeitų metų manęs niekas nebenustebins. Sveiki, esu Klaudija, man 24 metai. Šią savaitę Rolandas sužinojo, kad jam atveš pizzą. Justinai! Kas mano vardą šaukia? Inga, kas yra? Skauda galva? Imk vaistų. Leonas mokino Justiną Jarutį nesikeikti. Nesikeik, sakau. Atsiprašau. O Donatas Motvinas sušoko striptizą. Striptizą šokėjo. Stapimas įgano. Pagaliau, aš telikė. Pirma laida ir va, žiūrėkit, koks reporteris. Sunkus darbas. Labai. Viskas? Čia tiek sugebėjai paklausti? Andriu, uždėk konfetį čia. Justinui Jaručiui truputį ištiko problemą su atmintimi. Tavo vardas? O koks vardas? Palabla, Justinai, primink, koks vardas? Šią savaitę į kitą etapą išėjo šie dalyviai. Aušra. Aš iškai esu laikus jau dabar nuo viso to. Ir be oro čia. Klaudija. Manau, einu su Leonu. Yes. Wow. Vieno sakinio atsisuko, kadangi mes turim daug panašumų. Kažkas dar turim kažkas. Madalena. Biški dar sunku patikėt, bet visais gerai, labai džiaugiuosi, iš tikrųjų, žiauriai laiminga. Nežinau kodėl, bet norėjau būtent pas jį, kažkaip pagalvojau ir jisai pats dar toks dainininkas, taip besivystantis ir panašiai, ir pagalvojau. Žinai, tu besivystantis dainininkas. Į jos to kanano Lietuvos balsas. Stela. Katinas žemų balsų ar šaltibarščiai? Gerai, renkuosi Justiną. Emocijų pilna, negali šnekėti. Visi keturi atsisuko ir tai buvo kažkaip pačioje pradžioje net nežinojau net. Ir galvoju, nu galbūt Donatas. Tai žemė padėjo mums, ne? Taip. Jie kaip faina, aš nekaip. Alvydė. Paskutinė minutė toks rodo, ateik nu į finalą, nu ateik į finalą, Jėzus, nu laimė, nu gerai. Nu gerai, ir ateisiu tą finalą, ir laimysiu tą finalą. Atsiprašau Ingos, Leono ir labiausiai Justino, labai noriu iš to. Aš nežinau, ką daryti, aš tiesiog pasimečiu, atsiprašau, visus labai mėgs. Koks jo vardas? Aušrinė! Ateik, koks jo vardas? Koks jo vardas? Robertas. Sveikas atvykęs. Dėkuoju. Sveikame! Grojau ir man buvo visiškas toks out. Bet kai jinai atsisuko, tai iš viso atrodo, kad per filmą, nu? Negali nesišypsoti? Ne. Tai aš, kodėl tu reikėtų nesišypsoti, tu patikai į kitą etapą ir aš tave labai sveikinu. Ačiū. Varom toliau? Va. Gerai. Ema. Mielas Justinai, ačiū tau labai, kad sutikėjai man tokią galimybę perinti kitą etapą. Mes padarysim daug ir kitas etapas tikrai dar nepabaiga. Ačiū.
Gerai, o pabaigai aš noriu pralošti jums du bilietus į Lietuvos balsą finalines kovas, kurios vyks gruodžio 2 dieną Švyturio arenoje. Jeigu norite jos laimėti, komentaruose rašykite noriu ir kitą laidą aš jau išrinksiu nugalėtojus. O jeigu norite sužinoti daugiau apie Lietuvos balsą, sekit jį Facebook'e, Instagram'e ir čia, YouTube'e. Ir sekit mane, Ignas Lėlį. Prašysi?